kaip žiūrėk šitam? Su alkoholiu pas tave reikalai. Blogai. Neturiu už ką išgerti. Šitas mašinos neprisisios mum? Sisiojom, ką tik sisiojom. Amerikoje mirė jūsų tėvo brolis. Aš pirmas čia stačiau. Leidimą aš jau turiu. Parodim. Vo. Paliko jums po 5 milijonus dolerių. Kus dolerio kursas prie euro? Tado Vidmanto komedija. Milijonieriaus palikimas. Nugirdau, kad pinigų paveldėjot. Ką jau pasiskolinti norit? O kokia pirma? Užsakyti antkapį mišės bažnyčioj ir vietą kapinės. Avansą duosiu, tai pragersi? Gyvenime nesam nieko pragėrę. 500 eurų už vieną raidę. Tai skubi reikia pinigus. Ką tu čia čiupinėjai mane mieščionį tu? Myži tu, nes tu pamišk šilčiau bus. Patentą turit? Kaip jums toks patentas? Mums jokio DNR testo ir nereikia. Mes tikrai broliai. Iš kur žinai? Mes abu debilai. Ano įsnikį? Nenoriu. Kada pas mus buvo tratatūnas atbėgęs paskutinį kartą, ką? Ką darot, suvolačiai? Kiek pinigų palika? Ten turi vykdyti užduotis, kad gautų pinigus. Jūs te spaus. Kino teatruose nuo gruodžio 29-os. Girdėjau, nelegaliai bulvėm prekiaujat. Leidimą turit? Jo, kažkur buvo. Vincai, prašau, tavęs nereikia, Vincai.